antradienį infostudijoje žiūrėkite. Policijos pertvarka kelio nerimą kaimams, prisišaukti pagalbos bus dar sunkiau. Jubiliejinis konstitucijos egzaminas sudomino tik saujelę šiauliečių. Telšių rajone garaže sprogus padangai žuvo jaunas vyras. Sveiki gyvi Šiaulių televizijos eteryje antradienio infostudiją kviečiame žiūrėti. Šiaulių rajono policija seniūnams pristatė artėjančią pertvarką. Seniūnai jie sužavėti neliko, nes paaiškėjo, kad policija prisišaukti taps sunkiau ir nukentėję žmonės tiesiog bus palikti be pagalbos. Šiaulių apskrities policijos vadovai su seniūnai susitiko, kad aptartų, kaip teks dirbti ir gyventi, kaip bus reformuotas policijos darbas. Artėja ta diena, kai ir Šiaulių rajone seniūnijose nebeliks vadinamų policijos įgaliotinių. Bubių seniūnas sako neramu, nes dabar jau vien po langai stovinti policijos mašina drausmino agresyvius gyventojus. Šiandien galbūt policija gali arba savo rodikliuose šiandien kalbės apie sumažėjusių įvykių skaičių, bet aš manau, arba įsitikinęs esu, kad tas sumažėjimas yra dėl to, kad žmonės nebesikreipia, nes jie yra toliau nutolę ir ne visi apie tą, reiškia, 112, nori skambinti. Šiaulių policijos vadovai sako, kad pareigūnų rajonuose nemažės, viešąją tvarką saugos ir kriminalistai. Todėl ir gimė mintis, kad tas pajėgas, kurios šiuo metu nėra apkrautos darbų, galime nukreipti į viešosios policijos sektorių, kad kartu su viešosios policijos tyrėjais galėtų bendrai dirbti seniūnijose, atsiras daugiau pajėgų, vietoj, tarkim, vieno apylinkės inspektoriaus du pareigūnai. Bus pranešimas apie tokį įvykį, kad girtas šlaistosi, tai bus pasiūstos artimiausios policijos pajėgos į šitą įvykį sureaguoti. Kadangi tų pajėgų bus daugiau, bus ne tarkim vienas ekipažas, o gal du, trys, ar ne kiekvienoje seniūnijoje, tai yra iš esmės gerokai daugiau pajėgų. Galų galia patrulių rinktinės dar pareigūnai darbuojasi, jie niekur nedingsta, čia nereikia suprasti, kad jie kažkur tai išnyksta, jie darbuosis, jie irgi reaguos, bet atsiras papildomai daugiau reaguojančių pajėgų, nesėdinčių kabinetuose, o tiesiog dirbančių automobilise su visa reikalinga įranga. Bubių seniūnas sako, kad kažin ar laukti ekipažo bus saugiau nei vietoje dirbantis pareigūnas. Dėl socialinių klausimų, kuriuos važiuojam į tas rizikinės šeimas ir, kaip per seniūnų asociacijos valdybos posėdį buvo pasakyta, policininką nužudo, o kas tada laukia mūsų, kada mes neturim apsaugos ir tikrai aš galvoju, kad mes jų neprisikviesim, nes yra tie atvejai tokie, staigus, ne rytoj reikia nuvažiuoti, o toj pat, kada ten yra smurtas artimoje aplinkoje. Ten, kur policijos darbo reforma jau įsibėgėjusi, pasirodo niekas nevyksta taip sklandžiai, kaip tikėtasi. Štai įspūdžiai iš Rokiškio rajono. Jaunimas pajautė situaciją, kada kaimuose nebe atvažiuoja tas būtent jų policijos pareigūnas, kuris yra priskirtas darbui toje teritorijoje, ir pravažiuodami ekipažai tiesiog kartais sustoja, kartais pravažiuoja, bet jau mažiausiai reaguoja į tokią smulkę viešą tvarkos pažeidimai, huliganizmas viešą, taip kad... Štai ir įspūdžiai apie tai, kaip pavyksta policija prisišaukti per bendrąjį pagalbos centrą. Neminėsiu konkretaus rajono, bet seniūno buvo pasakyta, skambinome pagalbos telefonu 112 dėl neblaivaus žuliai besielgiančio piliečio. Atsakymas buvo toksai, įvykio nėra, mes nevažiuojame. Taip. Maždaug tai yra taip, jūsų pačių problema. Taip, todėl, kad nėra įvykio, tai įsivaizduokite, ką tai reiškia. Policija dirba principu ginti, saugoti, padėti, ar ne? To saugoti kaip ir principo iš dalies ir kaip ir nebelieka. Gaila. Šiaulių rajone reforma, manoma, įsibėgės kitais metais. Šiauliuose visos šalies probacijos tarnybų atstovai pristatė vasarą vykusio tikslinio nepilnamečių užimtumo projekto rezultatus. Šio projekto tikslas per įvairias veiklas, edukacijas, stovyklas padėti nusikaltusiems nepilnamečiams įsilieti į visuomenę ir mažinti jaunimo nusikalstamumą.
Kasmet Lietuvoje nepilnamečiai vykdo beveik 10% visų šalyje padarytų nusikalstamų veikų. Nerimą kelia jaunėjantis nusikaltelių amžius. Nusikalsta vis daugiau vaikų iki 14 metų. Sunkėja ir padarytų nusikaltimų pobūdis. Dalis jaunųjų nusikaltelių atsiduria tokiuose kaip šis socializacijos centruose. Tačiau neretai perauklyti paauglių nepavyksta net čia. Nepilnamečių nusikalstamumas didelė problema visoje šalyje. Vien Šiaulių apygardos probacijos tarnyba šiuo metu prižiūri apie 100 nusikaltusių nepilnamečių. Ir toli gražu ne visi jaunuoliai yra iš socialinės rizikos šeimų ar vaikų globos įstaigų. Nusikalsti linkusios ir pavyzdingų šeimų atžalos. Didžioji dalis jaunuolių padarytų nusikaltimų įvyksta dėl noro pritapti, kompanijoje pasirodyti šauniu. Nepilnamečių nusikalstamumas jis yra specifinis iš tikrųjų. Taip, kiekvienam mitai yra šiek tiek tiesos, taip, dalis yra nusikalstančių, turi socialinių problemų, šeimos problemų, tačiau nepilnamečių nusikaltimam būdingas ir tas atsitiktinumo elementas, tos, sakykime, dėl jauno amžiaus, dėl noro kažką ar draugų grupiai, kažką tokio, sakykime, išdikauti, nuveikti ir kartais irgi yra suklystama. Probacijos skyriaus viršininkas sako, kad nusikaltusius jaunuolius reikia nesmerkti, o padėti jiems suvokti, kad suklydo ir motyvuoti pasitaisyti. Dažnai nepilnamečiai prisidaro nemalonumų, kai šeimoje trūksta bendravimo ir dėmesio. Dažniausiai jaunuoliai nusikalstamos veikos neplanuoja, tai įvyksta spontaniškai. Iš dažniausiai pasitaikančių nepilnamečių nusikaltimų išskiriamas svetimo turto niokojimas, alkoholio vartojimas viešoje vietoje, smulkios vagystės. Bet apskritai tai grupinės nusikalstamos veiklos, spontaniškos, lyginant su suaugusių nusikaltimais, daugiau būdingi tie, sakykime, turto naikinimo, gadinimo, tos visokios smulkios vagystės, sakykime, viešosios tvarkos pažeidimai, taip liaudiškai tariant, muštynės. Nepilnamečių padaromų nusikaltimų skaičių siekiama mažinti įvairiais būdais. Lietuvos kalėjimų departamentas prieš pusmetį inicijavo tikslinio jaunimo užimtumo projektą, kurį vykdė šalies probacijos tarnybos. Projekto tikslas – skatinti nusikaltusių nepilnamečių užimtumą, suteikti motivacijos, naujų žinių ir padėti integruotis į visuomenę. Projekte dalyvavo ir Šiaulių apygardos probacijos tarnyba. Jie jaunuoliams surengė kario stovyklą. Nepilnamečiai ne tik galėjo įsijausti į kario vaidmenį, bet ir pajuto, kas yra disciplina. Stovykla davė vaisių, pagerėjo jaunuolių elgesys, jie ėmė pavyzdingiau lankyti pamokas, pakilo mokymosi rezultatai. Kaip minėjau, jie labai džiaugiasi, kad turėjo galimybę pabendrauti su kariais, patys savarankiškai statė palapinę, rūpinosi savo aplinką, gavo progą pakariauti, naudojant aerosofto ginklus, taip pat buvo supažindinti su kario kasdienio gyvenimu ir jiem paliko tai labai gerus įspūdžius. Tokie atsiliepimai iš jų pačių ir taip pat iš jų tėvų, tai manau, kad tikrai nemelavo. Nepilnamečių nusikalstamumo prevencijos ir jų gyvenimo sąlygų gerinimo srityje Lietuvoje dirba apie 40 valstybinių institucijų ir nevyriausybinių organizacijų, tačiau jų darbo specialistų nuomonė vis dar nėra pakankamai efektyvus. Visoje šalyje vyko jau 10-asis jubiliejinis konstitucijos egzaminas. Jį laikė ir šiauliečiai, tiesa, miesto savivaldybėje sulaukta vos kelių miestiečių, norinčių pasitikrinti teisinės žinias. Pastebima, kad susidomėjimas konstitucijos egzaminu bent jau Šiauliuose vis mažėja. Šiaulių savivaldybėje miestiečiai laikė konstitucijos egzaminą, tačiau tik saujelė šiauliečių panoro pasitikrinti teisinės žinias ir dalyvauti jubiliejinėme egzamine. Pasak egzamino koordinatorių, kasmet susidomėjimas šia pilietinė iniciatyva Šiauliuose vis mažėja. Kaip matome, sulaukiame vis mažiau dalyvių. Pernai metais, kaip pavyzdžiui, dalyvavo 15 asmenų, į antrą turą perėjo vienas, šiemet jau atvyko tik 9. Tai aš nežinau, galbūt priežastis yra, kad yra galimybės internetu laikyti, galbūt kitos priežastis, tačiau aktyvumas nėra didelis. Laikiusieji konstitucijos egzaminą tikino taip norintys ne tik pasitikrinti savo žinias, bet ir prisidėti prie pilietinių iniciatyvų. Pirmajame etape reikėjo atsakyti 30 uždarų klausimų, kai kurie iš jų privertė pasukti galvą. O kai kam šis egzaminas pasirodė vienas lengviausių? Sakyčiau lengvesnis, bet aš kiekvienais metais vis nukreipiu dėmesį ne į tą vietą, kurią reikėtų
analizuoti ir mokytis. Paprastai klausimai būdavo tokie konkretesni ir reikėdavo žinoti daugiau skaičių, kiek Seimo narių gali ką nors patvirtinti, ten vienas penktadalis, trys penktadaliai ir panašiai. Šį kart klausimai buvo tokie bendresni ir tokių konkretybių buvo mažiau. Ar ilgai ruošėtės? Vieną kartą perskaičiau. Kodėl reikia išmanyti konstituciją? Nu, kiekvienam svarbu žinot konstituciją. Šiaip tai jau laikau ketvirtą kartą, pirmus tris kartus laikiau, tai du kartus gerai sprendžiau konstituciją. Tiesiog įdomu pasitikrinti savo žinias, nes nesu teisininkė, nesu susijusi su tuo ir tiesiog įdomu pasitikrinti, kokios yra mano žinios. Nes konstitucija privalo žinoti kiekvieno žmogus. Egzaminų dalyviai dėl nugalėtojų vardo varžėsi atskirose grupėse. Pilnametystės sulaukusių piliečių, teisę studijuojančių ir teisinį išsilavinimą turinčių asmenų, laisvės atėmimo vietos esančių žmonių ir moksleivių. Pastarieji buvo suskirstyti į keturias grupės pagal amžių. Į antrąjį konstitucijos egzamino etapą pateks teisingai atsakiusieji į 25 klausimus ir daugiau. Antrajame etape dalyvių lauks 19 uždarų ir vienas atviras klausimas. Antrasis konstitucijos egzamino etapas vyks spalio 11 dieną. Konkurso nugalėtojai bus apdovanoti spalio 26-ąją. Tradicinė tarptautinė paroda mugė Agrojoniškis 2016 lankytojus šiemet pakvietė jau 20 kartą. Įspūdingoje programoje konkursai, varžybos, parodos, sodinukai, tautinio paveldo duona, sūriai, dešros, kaimiška gira ir žinoma linksma muzika. Tradicinė rudeninė paroda mugė Agrojoniškis 2016 draugiams sukviečia sodininkus, daržininkus, meistrus, tautodailininkus, žemės ūkio technikos specialistus, ūkininkus ir visus norinčius parduoti savo produkciją. Joniškio žemės ūkio mokyklos direktorius sako, kad šių metų derlius geras. Mokymo įstaiga rinkosi daug mokinių ir pati mugė šiemet jubiliejinė 20-oji. Liudas Jonaitis pripažįsta, kad šis renginys tapo neatsiejama Joniškio renginių dalimi, tad panašu, kad ir sukakčių būs. Klausiu savo kolektyvą, ar mes įsivaizduotėm, kad čia šventės nevyktų rudenį. Jo turbūt ne vienas joniškietis net neįsivaizduotų. Jie tiesiog laukia, kad nusipirktų medelių, kad susitiktų su žmonėm, pabendrautų, praleistų labai šauniai šeštadienio laiką. Aš noriu pasidžiaugti, kad mes turim žemės ūkio technologijų, žemės ūkio sektoriaus technologijų mokymo centrą. Ir pirmiausia, pas mus susikomplektavo žemdirbiškos specialybės. Lietuvoje tai unikalus atvejis. Renginyje kasmet sulaukiama per 500 žmoningų liaudės meistrų, tautodailininkų ir prekeivių. Daugelis atvykusių žino, kad mugė ir norima sodinukai įsigys ir rudeniniais žiedų kilimais pasigrožės. Akis paganys naminių ir laukinių paukščių bei gyvūnų parodoje. Ir gerai praleis laiką. Ministro pirmininko Algirdo Butkevičiaus sveikinimą atvežęs premjero patarėjas sako, kad Joniškį visada smagu atvykti. Joniškio kraštas tai yra derlingų žemių kraštas. Nu, šiemet derlius buvo tikrai geras, tačiau galbūt gamtinės sąlygos neleido jo tą kokybę, kaip sakant, nukentėti. O čia agro paroda, agro Joniškis, tai žemės ūkio mokykla, kuri ruošia tam reikiamus specialistus, naujos technologijos, pažangavot ir matom, kiek čia daug stendų įvairiausi ir technikos paroda. Jokia mugė neįsivaizduojama be žemės ūkio technikos, šis Suomių stebuklas kol kas vienintelis Pabaltijo šalyse. Provaltra vadovas pripažįsta, kad pirmiausia galingą traktorių norėjo parodyti joniškiečiams ir čia besimokantiems mokiniams. Be to, nuolatinis šventės rėmėjas sako, parodoje dalyvaujantis nuo pirmosios parodos ir taip jau 20-mečius. Kaip tas jaunasis ūkininkas, kurį mokina žemės ūkio mokykla, galėjo pamatyti tais laikais naują techniką. Tik tokios parodų pagalba, kadangi tai buvo atstumai, buvo lėšos, trūkumai lėšų, mes galėjom atvežti kažkokią naują techniką, parodyti tiem jauniesiam ir jie galėjo perduoti savo tėvam kažkokią informaciją. Yra kolektyvų suėjimas, žmonių suėjimas, augaliukų ir draugystės tokia paroda. Šventės metu padėkos raštais ir dovanomis pagerbti Joniškio rajone gražiausiai besitvarkančių teritorijų šeimininkai. Renginio organizatoriai Joniškio žemės ūkio mokykla kitais metais minėsianti veiklos 30-metį. Ne pirmus metus rengė dekoratyvinio apželdinimo verslo darbuotojus, tad ir patys džiaugiasi gražiai tvarkoma savo teritorija. Mes esam Lietuvos Respublikos mokyklų tarpe gražiausiai tvarkomų mokyklų kaip čia laureatai, turim at prie sienos apdovanojimas yra,
Šiemet vasarą mūsų savivaldybė taip pat įvertino ir miesto šventės metu įteikė mums apdovanojimą už gražiausiai mūsų Joniškį besitvarkančią aplinką įstaigą. Joniškio priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos parodomojoje programoje nepakartojamas reginys. Visi norintieji iš 40 metrų aukščio galėjo pasimėgauti Joniškio vaizdu ir Joniškio žemės ūkio mokyklos teritoriją šurmuliuojančią 20-ąją tarptautinėje parodą mugę. Tiek svarbiausių naujienų šiandien, toliau dar kriminalai, sportas ir orų prognozė. Gero likusio vakaro su Šiaulių televizija. Ką aš tau labai labai noriu pasakyti. Visų pirma, žinai kas yra? Tu esi tikras toprys. Aš tikrai esu to įsitikinusi, juk mes tiek ilgai gyvenam kartu. Ar tu man padavėj rankytę? Ar tu man padavėj savo ranką? Tu daugiau tą mašiną glostai, negu kad mane. Aš noriu tave palikti. Taip. Aš noriu, žinok. Palikti tave ir sudainuoti tau dainelio. Išeinu, palieku tave, išeinu, nepyk. Na klausyk, tai ką tau, negaila tokios žvaigždės kaip aš? Visų pirma, mašiniuką aš pasiliksiu savo, todėl kad jinai labai graži ir man labai patinka. Ir antra, ar tau klausyk, visiškai neįdomu mano vidinis emocinis pasaulis, jis tau visiškai nieko nereiškia. Na kodėl tu tyli, kodėl tu visą laiką tyli, kodėl tu nieko man nepasakoji? Viskas, ko man reikia, aš jau turiu. Jasis, aš noriu labai... Labai norėčiau sužinoti, kas tai yra. Gal tai kokia moteris? Saugos diržą. Nelaimė įvyko Telšių rajone Janapolės kaime. Sprogus vilkiko padangai žuvo 31 metų vietos gyventojas. Lemtingąją minutę kartu garaže buvęs jos vainis rodo, kokią skylę sprogimo banga išmušė garažo stoge. Ratlankis su padangai išskrido per stogą. Svainis sprogimo nublokštas iki lubų žuvo. Bloškų nugaras, pamačiau, kas jums nukrėt. Iš viešos. Nu... Tai jį išmetė į orą, kuris nukrit? Garaž. Atgal į garaž? Jo. Kokį jėgą, va, ką čia? O jis jau negyvas bukai numetė atgal? Pamačiau, ką visą galvą jau. Tas šuos. Smegenis į planą. Viskas. Surinkau dar šiandien likučius. Nelaimė nutiko, kai vyrai vilkiko padangą bandė pritaikyti traktoriui. Svainė atėjo į garažą, vienas vyrų nenuėmęs padangos, kurioje slėgis apie 10 atmosferų pradėjo virinti ratlankį. Gyvas išlikęs vyriškis sako, kad tiesiog nepagalvojo, kad taip negalima elgtis. Ko gero vyrai nematė internete viešinamų štai tokių vaizdų. Su kokia jėga sproksta padangos? Jeigu vyrai būtų bent pasidomėję, kas štai gali nutikti, jaunas žmogus dabar būtų gyvas. Svainis sako, jie apie tragiškas pasekmes nepagalvoja. Norėjau uždėti kiet padongą. Ai, kiet padongą norėjau uždėti? Na, ir beverinojant ir dar smūgis. Nes... A tai jūs nepagalvojate uorą išsileisti? Vat, nepagalvojom. Kaimynai sako, kad žuvusys jis buvo auksinių rankų meistras, dirbo ir Norvegijoje, bet grįždavo ir į Anapolę, nes visiems buvo reikalingas. Tiek on sugebėjai tom savo darbą atlieka, kad iš visi klebona, viršininka, visokį želčių, no. Pavandėdės, visi sonu. Viskam bet kokį sudėlį pavirinti. Ako neskaitum tu sudėtingus, kad su visas. Čia tokį netiektis, kad gyvenime, aš nežinau. Sprogimo metu šalia buvęs vyriškis atsipirko išgaščių ir galvos sutrenkimu. Policija sako, kad liudininkas įvykio metu buvo apgirtęs. Ar blaivus dirbo ratlankis su pripusta vilkiko padanga virinė žmogus, atsakys ekspertai.
Uždaroji akcinė bendrovė Manukas išnuomoja daugiau nei 1,5 hektaro ploto aikštelę krovininio transporto laikymui, automobilių komisiniam pardavimui ar bet kokiai kitai veiklai vykdyti. Teritorija saugoma aptverta tvora, stebima vaizdo kameromis. Įrengtas apšvietimas yra elektra asfaltuotas privažiavimas. Manukas, svarbu žinoti, kur ieškoti. Šiauliuose praūžė D1 Sport Drift Wars 5 etapas. Tai finalinės šio sezono drifto varžybos, po kurių paaiškėjo šių metų nugalėtojas. Anksti buvo ryto Šiaulių Bačiūnų karto dramai, dangų kilo svylančių padangų dūmai ir bolidų gausmas. Čia savo jėgas panoro išbandyti rekordinis skaičius dalyvių ne tik iš visos Lietuvos, bet ir Latvijos. Iš viso daugiau kaip 60 sportininkų. Finalinėms sezono varžyboms buvo pasirinkta sudėtingesnė trasos konfigūracija. Dėl to ne visi pilotai įvykė kvalifikacinį važiavimą. Buvo tokių, kurie nepataikė į trasos trajektoriją. Na, o žiūrovai mėgavosi puikiu reginiu, mat į trasą išvažiavo tiek drifto veteranai, tiek ir šio sporto naujokai. Po kvalifikacinių važiavimų geriausiai pasirodė pilotai tęsė kovas poriniuose važiavimuose. Tokių buvo net 32. Poriniai važiavimai praėjo be didelių kontaktų, tačiau buvo nemažai apgadintos technikos. Dėl dalyvių gausos varžybos užsitęsė ir finalinės kovos jau vyko tamsoje. Ant nugalėtojų pakylos lipo pirmąją vietą iškovojęs Andrius Surplys, antroje liko Tomas Makarevičius, trečioje Ignas Klimavičius, na, o ketvirtas Vitalijus Ratinis. Trečiadienį sinoptikai žada kiek vėsesnius orus, greičiausiai neišvengsime ir lietaus. Artimiausią naktį debesuota, kritulių nenumatoma, temperatūra sieks 9 laipsnių šilumos. Ryto valandomis ir pirmoje dienos pusėje turėtų būti saulėta, tačiau popiet atslinks tiršti debesys, iš kurių gali pasipilti gana smarkus lietus. Šilumos sulauksime nedaug, dieną termometro stulpelis pakils iki 12 laipsnių.